Nuo šiandien jūs galėsite pamatyti, kiek kiekvienoje savivaldybėje yra autobusų, koks jų amžius, kokiu kūru jie yra varomi, kiek kilometrų jie nuvažiuoja, kur yra stotelės, kokie yra maršrutai. Visi šitie duomenys nuo šiandien yra atviri kiekvienam Lietuvos gyventojui. Ir atveriami jie ne šiaip sau, jie atveriami tam, kad jūs galėtumėte pamatyti situaciją savo savivaldybei, palyginti su kitomis savivaldybėmis ir pagalvoti, kur ir kaip dar Lietuva galėtų pasitempti. Šiandien mes džiaugiamės, kad sparčiai elektrifikuojame Lietuvos viešąjį transportą, tačiau pasitempti tikrai turime kur, nes kol kas viešojo transporto mes turime tik tai 20% varomų elektra. Kuo daugiau atvirų duomenų turėsime, tuo labiau galėsime suprasti, kokioje situacijoje esame. Šiandien šita situacija yra nebloga, bet tikrai turime kur pasitempti. Turim ambicijų, Jonava visą laiką buvo tokia, turėjo norą lyderiauti šitoj srity ir manau, kad mums neblogai sekasi. Taip, kitos mažesnės savivaldybės turi jau didesnį procentą elektrinių autobusų, bet mes žiūrim labai kompleksiškai, norim, kad ir mūsų pakrovimo infrastruktūra būtų pasiruošusi aptarnauti autobusus, nes iššūkių yra, bet mes pasiryžę juos spręsti. Pačio atsinaujinimo prasme yra suteikti kokybiškesnės paslaugas mūsų klientam, nes, kaip ir minėjo ministras, tiek ir vicemeras, mūsų keleiviam yra svarbu, kad transportas būtų komfortiškas, greitas ir dažnas. O tą gali užtikrinti tik tai su nauju transportu, nes technologijos bėga į priekį. Praktiškai po metų kartais jau transportas pasensta taip, kaip ir kompiuterinė technika, nes tendencijos juda labai greitai į priekį.